kepenys nepatenkintos jūsų gyvenimo būdu? Verdin Hepar. Mylėkite savo kepenis. Labas vakaras, mėlyi mūsų Lietuvos ryto televizijos žiūrovai. Štai penktadienio vakaras. Ir jūsų namuose, kaip visada, aš, Deivis ir auksinė daina. Ši laida ypatinga, nes ji yra skirta visoms Lietuvos mamoms. Ir mūsų pagrindiniai vakaro atlikėjai yra Olele vaikai. Mėlyi, kaip visada, mūsų vakarą mes pradedam nuo to, kad mes kartu su vakaro kaltininkais, atlikėjais, paskelbėme balsavimą. Jūs iš karto pamatysite visas vakaro dainas, kurias šį vakarą girdėsite ir galėsite jau pradėti balsuoti. Na, koks tavo vardas? Milita. Milita, labai gražus. Kaip tau sekas? Gerai. Ar žinai, kam yra skirta ši laida? Taip. Kam? Dainavimui. Beveik, mamytės dienai. Taip. Ir žiūrėk, mūsų laidoje mes visada prašome, kad paskelbtų atlikėjas ar grupė balsavimo pradžią. Gali tai daryti kaip tik tai nori. Gali tai daryti su visų kolektyvų, gali daryti viena. Žodžiu, paskelb balsavimo pradžią. Prašau. 3, 2, 1, balsavimas pradedamas. Aplodismentai! Taip! Ačiū labai, Milita. Jūs jau matote visas vakaro dainas ir balsuoti jau galite pradėti dabar. Olele vaikai, Rytis Cicinas ir daug kitų atlikėjų sveikina Lietuvos mamas. Noriu padėkoti visoms mamoms, kad jos yra tokios nuostabios, dėl jų mes esame čia. Jeigu ne mano mama, mano gyvenimas nebūtų toks, koks jis yra dabar. Jinai man labai padėjo, aš labai dėkingas jai už tai, kad jinai visada buvo šalia. Ir kai mama buvo gerai, ir kada man buvo blogai. Mama, atleis man už viską. Aš tikrai tave myliu ir... Per tai to tai sakau. Auksinė daina visoms Lietuvos mamytėms. Kaip jums, Sirūna, tie mamos malonumai? Nedirbu, laukiu, ilsiuosi, mėgaujuosi šituo laukimu ir manau, kad tai čia tikrai ne vienintelis toks laukimas. Dabar trumpa reklama, primenu, kad jos metu jūs galite balsuoti. Netrukus grįšim. Kepenys nepatenkintos jūsų gyvenimo būdu. Verdin Hepar. Mylėkite savo kepenis. Pirmoji vakaro daina, mėlyjei, pirmosios žibuoklės atlieka Olele vaikai, Marius ir Irūna. Jei manote, kad ši daina yra auksinė, ji turi tapti vakaro auksinė daina, numeriu 1670, siūskite trumpąją žinutę arba tiesiog paskambinkite. Štai pirmos žibuoklės, nusipirkit praeiviai. Melsvos miško žibuoklės, a kaip kvepia jos gaiviai. Jų žiedeliai gležni, aromato pilni ir dangaus tyromėlio. Jie tau šypsnį sukels, į širdį pasibels, lyg daina vyturėlio. Pirmoji žibuoklė, dovanoju aš tau ją, ir žibuoklių dainelę padainuosiu iš naujo. Su pavasario saulė išbėgu į slėnį, krepšelį gėlių nešdama. Štai pirmos žibuoklės, nusipirkit praeiviai, melsvos
miško žibuoklės, a kaip kvepia jos gaiviai, jų žiedeliai gležni, aromato pilni ir dangaus tyro mėlio. Jie tau širsnį sukels, į širdį pasibels, tik daina vinturelio. Pirmoji žibuoklė, dovanoju aš tau ją, ir žibuoklių dainelę padainuosiu iš naujo. Šiandieną jau aš net nešiu žibuoklių, daugiau neteisiu pas jūs. Gal išlik širdise, nors mano įdaina, gal jūs indėsi žmonės pajus. Nusipirkit praeidai, mes vos miško žibuoklės, a kaip kvepia jos gaiviai. Marius, Irūna ir Olele vaikai. Vaikų pop chorą Olele 93 metais įkūrė pedagogė ekspertė Laima Lapkauskaitė. Jūsų aplodismentai, gerbiamieji. Kolektyvo kūrybinėje biografijoje 19 solinių albumų. Olele vaikai dalyvauja įvairiuose muzikiniuose TV projektuose, filmuojasi muzikiniuose filmukuose, pasirodo įvairiuose TV proginiuose koncertuose, organizuoja koncertinius turus po visą Lietuvą. Olele kūrybinė mokykla praėjo ir grupė Mokinukės. Ir aš sveikinuosi su kolektyvo Olele įkūrėja Laima Lapkauskaitė. Labas vakaras, Laima. Labas vakaras. Jūs esate, nu, turbūt daugiausia vaikų į pasaulį išleidusi moteris. Nu, ką jūs, ne, aš manau, ar bandėt suskaičiuoti kiek? Aš manau, kad yra tikrai moterių, kurios daug daugiau išleidė pasaulį vaikų. Mokytojai. Žiūrėkit, Ne, tikrai, taip aš neprisėmu savo tokios garbės, bet tikrai labai labai daug vaikų teko su daugeliu vaikų bendrauti ir tėvelių, ir daugelį vaikų pamilti, ir kaip savus, taip, ir pagloboti, taip kad tikrai aš dėl to jaučiuosi labai labai laiminga. Bet niekada nebandėte paskaičiuoti, Laimutė, nuo 93 metų, tai aš nežinau, čia keletas tūkstančių turbūt, tikrai praėjo pro jūsų mokyklėlę. Nebus, bet šimtų tai jau tikrai šimtais galima skaičiuoti, bet manau, kad tikrai ne tūkstančiais. Kaip vyksta išsiskyrimas? Sakot, vat būna malonu, gera su kai kuriais ir staiga... Lengvai. Lengvai? Lengvai. Čiau. Ne, tikrai aš dar tik turiu proto, suprantu, kad vaikas užauga, keičiasi jo norai, jis dainuoja, kiek, nėra prievartos, kiek taip, jis nori, tiek jis dainuoja. Yra tokių buvę mokinių, kurie išdainavė iki 12 klasės dainelės apie lėlytės, žaisliukus ir gėlytės. Oho. Visok yra. Taip. Bet yra jaunimas, kuris, na, suėna 12-13 metų ir jau pasako, žinot, aš kažkaip pradėjau abejoti, niekaip neapsisprendžiu, tada aš nuėnu paimu paltuką, sakau, aš apsisprendžiau. Opa! Aprengiu. Ir vat, ir taip ir atsisveikinam gražiai. Nes jeigu vaikas neapsisprendęs, labai sunku su juo dirbti. Taip. Ir aš visuomet sakydavau, aš džiaugiuosi, gal labai labai nuskambės žiauriai, aš džiaugiuosi kiekvienu išėjusiu vaiku. Reiškia, na, gerai, kad tas vaikas išėjo laiku. Jam nepatiko, kam jam kankintis, taip, nes, ne, nes pats žinai, Leivi, kad ne kiekvienas taip gali vežti tą tokią, nu, sakykime, ir didžiosios scenos naštą, nes mes labai daug didžiosios scenoje pasirodom. Čia, aišku, didelis nuopelnas ir tėvelių, ir ne, kartais ir ne visi tėvelį atlaiko. Taip, kad pas mane lieka patys geriausi didvyrai, patys balsingiausi ir patys nuostabiausi tėvai ir patys nuostabiausi vaikai. Ar buvo tokių atvejų, kai velniškai talentingas vaikas, nesvarbu, berniukas, mergaitė, ir jisai sako, aš gal futbolą geriau? Tai labai buvo daug tokių atvejų. Jeigu aš dabar galėčiau surinkti tuos vaikus, kurie išėjo tikrai talentingi, aš nežinau, aš galėčiau kalnus nuversti.
Ir pasakysiu, kad iš tų išėjusių vaikų yra 80% talentingų vaikų. Ir vieną berniuką, žinau dabar, kad jis žaidžia, kaip tu sakai, futbolą, ten kita mergaitė vėl kažkur ten studijuoja visai nieko nesusijusio su muzika. Tikrai labai labai gaila, bet na... Taip yra tokia realybė. Mhm. Laimutė, jūs kiekvienais metais rengiate su vaikučiais koncertą skirtą mamytėms, teisybę? Taip. Kur jis vyks šiemet? Šiemet vyksta pas jūs. Gerai. Supratau. Tai pažymėsite šitaip šiemet. Taip, ne, bus ir Raudondvary, ir bus ir Vilkaviškio mieste, taip kad mes ir Marijampolė. Taip, kad apsuksime ratą aplink Marijampolės ašį. Supratau. Ar emigracijos problemos, kaip, paliečia chorą ar ne? Jaučiate, kad vaikučių mažiau? Taip, žinoma, kad paliečia. Jaučiate, taip, ar ne? Taip, vaikučių tikrai mažiau, ne aš viena tai jaučia visi Lietuvos vadovai, nes tų vaikučių mažiau, jie pasiskirsto, vieni eina šokti, kiti sportuoti ir žinoma, bet aš džiaugiuosi, kad pas mane ateina patys geriausi, patys geriausi, gražiausi. Bravo, Laimutė, ačiū labai. Kol kas palieku jūs ramybėje. Netrukus skambės antroji vakaro daina Močiutė. Taip jį vadinasi, jei manote, kad šis kūrinys turi tapti vakaro auksiniu, numeriu 1670, siųskite trumpai žinutę arba tiesiog paskambinkit. Na, o šį kūrinį atlieka Olelia vaikai ir ex-mokinukė Rūta. Pasitikit. Raudonos sagelės ant smilgos.
Mokinukė Rūta ir Olele mažieji. Sveikas, koks tavo vardas? Lukas. Lukas. Lukai, kaip tau patinka dainuoti šiame Olele kolektyve? Gerai. O kiek seniai tu jau čia dainuoji? Ilgai. Ilgai. Ir, bet nenubodžiai? Ne, nenubodžiai. Koks sportas tau patinka? Tenis. Lauko? Ne. Stalo? Jo. Taip, puiku. Noriu dar pakalbinti štai šią gražią mergaitę, kuri labai šauniai lingavo. Mačiau, mokėjo absoliučiai visą dainelę, tiek ir kai pati turi dainuoti, ir kai Rūta dainuoja. Koks tavo vardas? Kotryna. Tu puiku, Kotryna. Ar tau smagu dainuoti Olele kolektyve? Taip. Kada tu dainuosi, kaip tau atrodo, va, viena atsistosi, va, ir visi aplinkui bus tik tai tavo padėjėjai, bet pagrindinė dainininkė būsi tu? Taip. Supratau, labai geras atsakymas. Laimutė, ar Laima, ar vadovė, kaip jūs vadinate? Laimutė. Laimutė vadinate, taip ir vaidinate, taip, puiku. Sakyk, ar ji griežta yra? Visi sako, oi, ta Laimutė turbūt labai labai griežta, labai pikta, turbūt jūs jums sako, dainuot visiem. Taip? Ar kaip yra? Taip. Taip ir yra, taip. Gerai, kas dar, kuri dar esat pati drąsiausia? Oi, taip, Rūtelė yra drąsi, man atrodo labai, taip. Rūtelė, prašau. Kaip jūs jaučiate su trim ant kelių? Labai smagiai jaučiuosi. Beje, šią dainą dainavau būdama tokio pat ūgio kaip ir šios mergaitės. Tikrai, ir amžiaus, taip. Ir tokio amžiaus. Bet jūs įsivaizduojat, kokį tolimą kelią nuėjote? Mokinukė, studentė, o dabar jau ir močiutė. Taip, kaip visi prognozavo, taip ir įvyko. Gerai, ačiū labai, ačiū mažiesiams, ačiū Rūtai, kol kas palieku jūs ramybėje. Trečioji vakaro daina – Motinos balsas. Jei manote, kad šis kūrinys turi tapti vakaro auksiniu numeriu 1670, siūskite trumpąją žinutę arba tiesiog paskambinkit. Noriu pasakyti, kad šį kūrinį atliks Rytis Cicinas ir žinoma mūsų vakaro pagrindiniai svečiai – Olele vaikučiai. Duris, debesėlis mergautinės suknios, rodos visko tiek buvo mažai, o jau nuotakom išskrenda dukros. Mama, mama, vėl gervės suklys, lakrytinėm pilkam debesyj, kaip gerai, kad dar galim sugrįžt, kaip gerai, kad iš viso esi. Neiš laimės pražyvo plaukai, nedojuo koraukšelės veiduos, juk neklusnus mes tavo vaikai, betgi kas be tavęs mus paguos. To motino spintų duris, tai pusiau kelia greitai nuėję, verpia kantriai dienų pundelius, tik tai vakaras tyliai artėja. Mama, mama, vėl gervės suklys, lakrytinėm pilkam debesy, kaip gerai, kad dar galim sugrįžt, kaip gerai, kad iš viso esi. Neiš laimės pražilo plaukai, neduokiuoko raukšlelės veiduos, juk neklusnus mes tavo vaikai, betgi kas be tavęs mus paguos. Thank you.
rytiniam pilkam debesy. Kaip gerai, kad dar galim sugrįžt, kaip gerai, kad iš viso esi. Kaip gerai, kad dar galim sugrįžt, kaip gerai, kad iš viso esi. Rytis Cicinas ir Olele, merginos. Ir baimėjai, pasižiūrėkime, kaipgi jūs šį vakarą balsuojate. Mūsų vakaro svečiuose yra ir Giulija. Labas vakaras, Giulija. Labą vakarą. Jūs galbūt savo talentą dainuoti paveldėjote iš savo mamos? Na, aš neišduosiu visų paslapčių, iš ko aš ką paveldėjau. Tai bet turbūt yra genuose, nes mano tėtis yra nelietuvis, tai rytų tas kraštas man davė kraujuje labai daug ir tas talentas turbūt daug dievė, kad aš esu talentinga, tai ačiū už tos žodžius ir aš galvoju, kad taip, genuose viskas užrašyta. Bet aišku ir nuo mokytojo priklauso, galima, va, kai Laima mokina vaikus, tai turbūt nėra vaiko nedainuojančio, negabaus ar dar kažkokio. Yra tik tai mokytojas, mama, tėtis, kuris turi vesti vaiką ir gali, žinokit, aukštumų pasiekti, iš kurio vaiko niekas nesako, kad, žinot, kai būna vaikas, nu jau iš to tai nieko nebus. O pasižiūrėk, jisai būna super žvaigždė, tai čia negalima taip sakyti ir sakyti. Turbūt taip, turbūt taip. Jūs turite dukterį Moniką, kuri taip pat yra dainininkė, dabar siekia aukštumų klasikinėme dainavime, kiek žinau, taip? Na, jau jinai šiek tiek pasiekus, aš jau galiu taip pasidžiaugti. Jinai taip, dabar yra Amerikoje ir pasirašiusi sutartį su agentūra ir tikrai aš tikiuosi, kad jau kitai mamos dienai jau aš galbūt vyksiu ir žiūrėsiu kokį rimtą spektaklį. Puiku. Taip tikiuosi. Puiku. Bet Giulija, aš norėjau paklausti, aš ją labai gerai atsimenu mažutę dainuojančią šitas vat, vaikiškas daineles. Jūs ją pastumėjote į muziką ir ji pati to norėjo? Nebuvo kitos išeities, nes aš buvau jauna mama, tai nelabai kur paliksi vaiko ir jinai labai gerai jautėsi scenoje ir kaip ir sako, kad jeigu užrašyta genuose, kad žmogus scenos žmogus, tai jai ten nebuvo kažkoks darbas, jai malonumas, jinai išeidavo, dainuodavo jai kaip žaidimas, o po to jau perėjo aišku ir rimtus darbus. O kelių metų pirmą kartą pasirodė scenoje? Ketverių metų. Ketverių metų? Vau! Wow. Auksinė daina visoms Lietuvos mamytės. Niekada Laimutės nevadindavo savo tarpę mama. Visada vadindavom, jinai visada buvo mūsų mama. Ar teko gauti kada nors žiauriai bart nuo mamos Laimutės? Drausmės pamokos, iš tikrųjų, štai esam labai labai dėkingi ir ne tik mes, bet ir mūsų tėvai už tai vadovai. Ir mūsų vyrai, ačiū. Vyrai dėkingi, beje. Pasakiau, kad mamai turiu labai gražią dovaną. Kadangi su manim laukės ir mano sesutė tuo pačiu metu, tai dovana buvo dviguba. Wow. Na tai va. Na, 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 ir? Ir jinai netikėjo. Kaip reagavo kita mama? Laimutė kaip reagavo? Laima tai irgi iš tiesų labai apsidžiaugė, bet dar labiau apsidžiaugiau aš, galėdama Laimai pasakyti, kad jinai bus irgi mano vaikučio močiutė jo. Taip. O dieve, tu užklok, tu užklok. Dabar trumpa reklama, primenu, kad jos metu jūs galite balsuoti. O dabar aš kaip tik ir pakviesiu jūs į sceną atlikti kūrinį Mano mama. Šį kūrinį Giulija atliks žinoma su mūsų vakaro mylimukais Olele vaikučiais. Ir jei manote, kad ši daina turi tapti vakaro auksinė daina, numeriu 1670, siūskite trumpą žinutę arba tiesiog paskambinkite. Dainos kodas yra 04. Saulė par
vaikai. Mergaitės. Kiek jums metų? Negražu klausti moters, bet vis dėlto, nu maždaug. 10. Visom apie 10, ar ne? Ir jūs visos norite būti dainininkės. Taip. Ar yra viena, kuri taip sakė, ai gal ne? Visos norite būti. Gerai, ką turi tada turėti, mokėti, galėti tikra scenos žvaigždė? Gerą balsą. Va, vienas, dar. Dar kas nors, gal dar kažkas? Drąsą. Drąsą, taip, kaip tau atrodo? Ir grožį. Grožį būtinai. Šokti turi mokėti ar ne? Turi. O suknelė turi būti ilga ar trumpa? Nežinau. Jokio skirtumo. Jokio skirtumo iš tiesų, ar ne? Kaip jums atrodo, ar tai yra, ar dainininko apskritai yra lengvas darbas ar sudėtingas? Nelabai. Lengvas iš tiesų, ne? Gal. Na, tarkim, važiuoti koncertus. Sunku? Ne. Lengvagi, tiesa? Taip. Mokytis, dainuot, šokti. Ar ir apskritai, argi čia darbas? Ne. Ne darbas. Tiesiog moka pinigus už savo linksminės ir dar pinigų moka, taip? Gal. Gal. Na gerai, gerai, mergaitės. Ačiū jums. Olelia, vaikučiai. Čia turbūt vidutiniai. Penktoji vakaro daina mamai. Atliks ją buvusios mokinukės, buvusios jau dabar studentės. Na ir jeigu jūs manote, kad šis kūrinys turi tapti vakaro auksiniu, numeriu 1670, siūskite trumpą žinutę arba tiesiog paskambinkite. Dainos kodas 05. Vardau
mokinukės, eks studentės, nepabėkit mergaitės. Norėjau jūsų paklausti, ar niekada Laimutės nevadindavo savo tarpę mama? Aš manau, kad visada vadindavom, jinai visada buvo mūsų mama. Bet taip ir sakydavot va tarpusavę, o atsargiai dabar mama ateina. Ne, tiesiogiai taip nesakydavom, aha, bet visada galvodavom ir Laimutė visuomet mums būdavo kaip antra mama. Jeigu kas paklausdavo, kur jūsų mama, žinotavom, kad ieško vadovės. Ta prasme, čia buvo vadovė, mama, lygybė ženklas. Taip pat sakydavo organizatoriai, tiesa, sakyti, taip, kur taip, mama? Taip, visada, visada, visada. Geras. Ar teko gaut kada nors žiauriai bart nuo mamos Laimutės? Irūna visko net, buvę, visko net... buvę, tikrai. O už ką? Už ką pagrindę? Už vėlavimą, už neišlygintą drabužį, tokią drausmės. Už netvarką. Drausmės pamokos. Ir iš tikrųjų, už tai esam labai labai dėkingi, ir ne tik mes, bet ir mūsų tėvai už tai vadovai. Ir mūsų vyrai, ačiū. Ir vyrai dėkingi, beje. Kaip matau, tiek žiūrėdamas į Irūną, tiek ir į jūs, kad žodis mama greit įgaus, na, kaip sakant, ne tai, kad kitą prasme, bet palies jau jūs ir asmeniškai, visiškai. Koks jausmas? Aš atsiprašau žiūrovom gal papildysiu, gal nesimato, bet aš matau, kad už šios suknelės kažkas slepiasi. Na, džiaugsmas net neina nupasakoti, iš tikrųjų reikia patirti ir iš tikrųjų, nežinau, nuostabus jausmas. Aš visiškai pritariu, reikia patirti iš tiesų. Kaip jums, Irūna, tie mamos malonumai? Labai gerai, aš išeiginėsiu dabar. Nedirbat nieko? Nedirbu, laukiu, ilsiuosi, mėgaujuosi šituo laukimu ir manau, kad tai čia tikrai ne vienintelis toks laukimas. Ar dabar jūsų vyras dirba kaip distancinis televizoriaus? Agurkiukai? Mano vyrui labai pasisekė šituo klausimu. Ne? Pati viską darote? Viską darau pati. Ir batus užsirišate? Ne. Gerai, gerai, gerai. Irūna, mes būtinai pakalbėsime dar, o dabar ačiū, mielosios, ačiū jums, kad atvyko. Šeštoji vakaro daina, tu numeks man. Atlieka Olelia vaikai, Marius ir Irūna. Jei manote, kad būtent ši daina turi tapti vakaro auksinė daina, numeriu 1670, siūskite trumpąją žinutę arba tiesiog paskambinkite dainos kodas 06. Aš primenu, kad mūsų vakaras yra skirtas mamytėms. Pasėdėsiu, pasėdėsiu.
išklok mane kelių. Ai, tas išdykelis Marius Jampolskis. Marius ir Irūna. Irūna, aš žinau, kad yra kažkokia labai įdomi istorija, kaip jūs apie savo neštumą, savo vaikelį pranešėte mamai. Buvo. Kokia, jeigu galite? Deivi. Taip. Kuriai mamai? Nežinau, galbūt skirtingos istorijos. Kai sužinai, kad tave aplanko toks džiaugsmas, norisi pačią pirmą dieną imti ir visiems pasakyti. Nes tai be galo smagu. Taip. Na, bet tai rizika jo. Reikia kažkiek sulaukti. Sulaukti, taip. Ir aš laukiau labai gražių švenčių, laukiau Kalėdų. O? Kada sėdėjom visi prie stalo ir pasakiau, kad mamai turiu labai gražią dovaną. Na. Ir kadangi su manim laukės ir mano sesutė tuo pačiu metu, tai dovana buvo dviguba. Wow. Na tai va. Na. Ir? Ir jinai netikėjo. Tikrai, visą vakarą jį nepatikėjo. O aš sužinojau paskutinis. Tikrai, visą vakarą va taip ir eikit. Aš labai tikėjausi, kad čia bus didelis džiaugsmas ir taip toliau jinai va taip ir reagavo. Bet jau dabar tiki ar dar nelabai? Dabar jau tiki. Kaip reagavo vyras? Labai gerai. Tu kaip sako, tu gerai, tu vaikas. Nu bet va ar šitai, ar aišku, kad buvo šitas. Taip, žinoma. Nu bet suprask, karininkas vis tiek. Nes iš dabartinio pokalbio aš supratau, kad labiausiai reagavo Marius. Iš tiesų. Aš mažiausiai šešias reakcijas padariau. Bet dažniausiai, ką dariau, tai bučiavo jos pilvą. Tikrai? Ir jis dabar šiaip naudojasi, kad jį filmuoja, nes vis rečiau ir rečiau tai. Nu, bet na ir... kai, tu pasakai, supranti, kai turi vaikų, tada visos nešios moteris tampo tiesiog įstabiamis. Šventomis tampa. Nuostabės, iš tiesų. Tai va, aš galvoju, mes su Irūna paruošėm programą, viskas baigta ir tipo, turėjo viskas būti baigta. Bet kai pasidarė nešią, nu tiesiog vėl to buvo pasidarė. Viskas iš naujo tada, ar ne? Iš naujo įsimylė tiesiog žmonės. Na ir kaip reagavo kita mama? Laimutė kaip reagavo, sužinojo. Nu, kaip sakė, kada koncertai? Kada čia tu gimdai, palauk, tai gerai, tai čia pasižymėm, kada planuot? Laima tai irgi iš tiesų labai apsidžiaugė, bet dar labiau apsidžiaugiau aš, galėdama Laimai pasakyti, kad jinai bus irgi mano vaikučio močiutė jo. O dieve, tai tu motina, jinai močiutė, tu irgi sensi, viskas gerai. Tai va, tai aš manau ir Laima džiaugsis, kad galės pabūti močiutė ir aš labai džiaugsiuosi, kad mano mažytis irgi turės daug močičių. Bet aš privalau pasakyti, kas tai yra džiaugsmas, vat, kai Irūna sako, nes čia reikia verst. Kamerą, aš reikia tam filmuoju. Atsiprašau, taip. Tai džiaugsmas yra tada, kai visi suvalkiojai verkia. Nes kai džiaugiesi, tai verki. Pavyzdžiui, Laima iškart nusiema akinius ir aš tada supras, kad džiaugiasi. Irūna irgi. Šypsi, dar Irūna turi tokį, žinai, jinai daro tokį veiksmą. Galima aš išduosiu. Nu, man labai patinka. Man tai atrodo, kad tai yra įstabu. Va tiesiog, kai kas nors, kai negali ko nors pasakyti iki galo ir nori kažką pasakyti ir dar... tokį va. Mesga. Ir tada, nu čia net nežinau, čia nemesgymas. Čia, žinai, kažkoks dieviškumas tame net ir aš manyčiau. Gerai, mėlėjai. Ačiū labai kol kas. Ačiū Irūna tau. Mielos mamos, aš jūs sveikinu visą su artėjančia mamų dieną. Labai labai jums ačiū. Būkit mamos man ir draugės, būkite tiesės kartu su vaikais. Vienu žodžiu, dalyvaukite tam šou kartu su manimi. Puiku. Ir mes nueisime toli. Man labai reikia, mama, tavo rankų. Mama, atleis man už viską. Aš tikrai tave myliu ir per tai tau tai sakau. Norim padėkoti visoms mamoms, kad jos yra tokios nuostabios. Dėl jų mes esame čia. Linkime labai labai geros mamos dienos. Siunčiame daug meilės, šilumos ir linkime daug kantrybės su tais džiaugsmeliais vaikučiais. Auksinė daina visoms Lietuvos mamytėms. Visos Lietuvos mamos ir būsimos mamos, gimdykite vaikus, gimdykite. Jeigu prireiks pagalbos, aš esu prieš gimdymo kursus, aš galiu priimti gimdymą. Balionai stodį studijos proginėjas. Aš galiu priimti gimdymą padėti, jeigu kam reikia. Dabar trumpa reklama, primenu, kad jos metu jūs galite balsuoti. Netrukus grįšim. Kepenys nepatenkintos jūsų gyvenimo būdu. Verdin Hepar. Mylėkite savo kepenis.